Neįlinė situacija biržuose. Išsyk 10 patvirtintų susirgimų, tarp jų šeimos nariai. Greitosios medicinos pagalbos darbuotojas ir ligoninės reanimacijos skyriaus gydytoja. Neatmetama, kad ratas dar plėsis, laukiama testų rezultatų. Žinoma, kad susirgęs greitosios darbuotojas neseniai grįžo iš Norvegijos. Dabar bandoma susekti visus jo kontaktus. Aiškėja, kad grįžęs iš Norvegijos infekuotas įsėjo į darbą, lankėsi viešose vietose. Izoliavosi 10 asmenų, 7 greitosios darbuotojai ir 3 ligoninės reanimacijos skyriaus medikės. Testo atsakymų laukia kontaktų su užsikrėtusiais turėjęs Biržų meras ir poliklinikos vadovas. Mes irgi nežinom, kaip jis galėjo įsikrėsti. Faktas tas, kad jis su kažkuo tai bendravo turbūt, kaip jis sako, jis turėjo ryšį tenai su karščiuojančiais. Tai manom, kad tai jis ne pirminis. Darbe ryšį su karščiuojančiais? Ne darbe, namuose. Bet jis tą ryšį turėjo, kai grįžo iš Norvegijos, pas mus dirbo vieną budėjimą. Ir paskui karantinavosi. Ir po to jis turėjo ryšį su karščiuojančiais. Ir mūsų tada dar nelietė. O po to mūsų vieno darbuotojo, kuri dirbo vieną tą budėjimą su juo, pasidarė tyrimus, jos atsakymas buvo neigiamas. Tie, kurie dirbantis personalas, kuris buvo kontakte, yra nukreiptas savizoliacijai ir perduotas Nacionalinės sveikatos centrui. Dėl tolimesnių. Ir 3 žmonės yra. Čia yra pilietiškumo klausimas paprasčiausiai, nes nu, žinom, kokia yra situacija, na, ir kiekvienas pilietis turi imtis veiksmų ir saugo tiek save, tiek aplinkinius. Ir čia nėra kito varianto, iš tikrųjų, čia neateis meras ir nepasakys, kad tu sėdėk namie, o tu ne. Čia tiesiog nėra nei tiek žmogiškų išteklių nieko, čia jau turi ir patys piliečiai supras, kad turi saugoti ir save, ir aplinkinius.